Sveiki, šiandien rugpjūčio 25 diena, 914 karo diena, sekmadienis, žadėjau paleisti šiandien video iš ryto, bet sorry, hebrytė, kažką vakar užvalgiau, tai sakant, šiandien tikrai, dar dabar jaučiuos blogai, bet bent jau pabandysiu padaryti video įrašą, apžvalgai, tangi pažadėjau, šiaip, nuotaika tai gerai, iš tikrųjų, čia prieš paskutinę valandą teko susirašinėti Facebook'e, vėl iš draugų išbraukė, užbanino Nerijų Šedys, 805 kuopos vadas, kiek matau internete. Gaila, už kai žmogus neturi argumentų, pasiunčia paskui laivą ir užsiblokuoja. Kai sakau, gaila su tokiais vadais, kad gali tekti kariauti. Jie nenori eiti diskusiją. Aš nesakau, kad aš esu teisus, aš tiesiog noriu išgirsti kontr atsakymą savo klausimams. O kur tai vyko? Įdėjo nuotrauką, kad reikia lengvųjų džipų arba visureigių, sakykim, kaip Meksikoje, rangeriais pabūti. Aš suprantu, kad Kaspai norisi būti rangeriu, nesvarbu, kad aš esu Kaspai lygiai taip pat. Norisi būti rangeriais, kietais, bet klausimas, ką tu su jais padarysi, sako manevras. Supranti, kas jau yra manevras. Manevras tai yra ugnis, ir manevras ir ugnis turi būti kartu dengiama, nes manevras be ugnies yra niekas. Jisai skirtas pražužiai, galima taip sakyti. Nu, tai ir prasidėjo. Tai tu ten rašiai, kad FPV nesąmonė. Taip, aš vėlgi sakau, FPV taip yra nesąmonė. Kodėl? Todėl, kad labai paprastai argumentuoju. Man nieks nesakė, ką mes dėsim ant tų FPV. Viskas gerai yra Ukrainai, kai tu turi sandėlius, RPG, sprogstamų medžiagų, viso kito. Ką mes turime? Ką mes dėsim? Vat, jisai ko pasvadas. Ateis pas į FPV-šniką, sakys, man reikia iš tavęs M60 mm paimu minosvaidžio minas, Karlo Gustavo raketas, aš jas mėtysiu ant kažkur į priekį nuskrydęs. Viskas ok, kai prasidės mūšis, ką jisai sakys, mes negalim atlaikyti, kadangi mes neturim, mes išnaudojam. Tai vat aš apie ką ir kalbu, tai kad pirmiausiai turi būti padaryta koncepcija, vizija, ką mes norim tuo pasiekti ir kokia yra užduotis. Vėlgi, aš girdžiu, čia mūsų paliks partneriai, čia kovosim vieni galbūt. Palaukit. Čia labai geras klausimas. Kieno tas naratyvas? Ar tai yra iš mūsų, ar mes norim girdėti tą, ką Rusija sako? Pagalvokim patys. Puiku tai Rusijai, sakykim, tam prorusiškam pasauliu rėkti, kad jūs NATO paliks. O buvo, kad paliko NATO. Sakys, 50 metais jūsų ten 42 pasaulinio karo paliko partizanus. Partizanų nepaliko, niekas jiems nieko nežadėjo, net Amerika nieko nežadėjo. Įvertinkite, nebuvo jokių pažadų. Tai buvo vėl mūsų išpūstas svajonė, ką mes tikėjom. Vėlgi, jeigu mes sakysim, kariausim kaip Ukrainoje, tikrai nekariausim. Galiu atsakyti paprastai, tikrai nekariausim, jum nei vienas tą atsakys. Nieks neleis įsibujoti tokiam karui. Tai bus aiškus, tvirtas žingsnis ir smūgis. Pasakysit, aš sveikstu, tvarkoju, aš sveikstu. Bet aš pasitikiu partneris, su kuriais tenka kartais susitikti, sakym, ir poligonuose, ir gynybo štabe su žmonėm vadovaujančiai susitikti. Tikrai niekas mūsų nepaliks. Baikime sveikti. Taip, FPV galbūt, ne FPV, skraidanti amunicija reikalinga. Bet ne FPV. O kas yra skraidanti amunicija? Jūs galite ant FPV. Principai yra tie patys. FPV tai yra first person view. Tai yra pirmos persono vaizdas. Viskas. Tai yra, kad tu ką matai per kamerą, per akinius tą patį matai. Viskas. Daugiau nieko. Valdymas. Sorry. Mes padarėm tą patį FPV savo. Matė Telegram kanaluose, ką padarėm. Valdomas lengvai, nereikia jokių akinių, užtenka planšetės ir taip toliau. Tai yra skraidanti šaudmuo. Taip, tai yra 600 metrų skirtas daiktas. Naikinti ugnies pozicijai. Taip gali būti kaip netiesioginė ir tiesioginė artilerija. Gynyboje. Tiksliau, netiesioginė ugnis, tai kaip artilerija. Esat apkasuose, galite naudoti tiesioginę ugnį priešui naikinti. Puolime paprasčiausiai jums pakeis rankinę granatą arba brangį VPRK raketą. Bet tai nėra esmė. Esmė yra, kad mes kalbam apie du skirtingus dalykus. Reikalinga koncepcija, ką mes norim pasiekti. O dabar mes prisidarėm FPV, prisižiūrim Ukrainoje vaizdų. Taip, gražus vaizdai. Uždėkit kameras ant 155 artilerijos
šaudmenų ir ant atakams, manau, jie bus populiaresni negu FPI. Patikėkit manim, jie turės daug ką papasakot, galėtų. Bet ten nėra kamerų, štai ir nepopuliaru. Todėl aš sakau, kad ne FPV turi būti, o skraidantis šaudmuo, tai yra koncepcija, kam jisai skirtas. Ir turi būti konkreti paskirtis. O ne tai, kad aš garažiukę nusuksiu sprogdyklį, įdėsiu kažką tai ir taip toliau, taip toliau. Čia yra partizaninio karo elementas. Tai puiku, Šaulių sąjunga tegul daro. Tai yra jų užduotis, jie ruošiasi tą žaisti karą partizaninį, tegul daro, aš už. Bet kaip kariuomenė tikrai nu niekas negamins tų pačių šaudmenų, aš kai klausiu tų pačių gamintojų, nes kadangi tenka jau susidurti ne su vienu, kaip sakoma, ir patys gaminam ir taip toliau, tai tegul kariuomenė galvoja, ką įdės. Ne, ateikit su pasiūlymu konkrečiu, tai vat nuo to reikia pradėti. Ir šiaip, FPV nepakeis niekados artilerijos. Kaip bet sakysit, pirmas dalykas dėl jo panaudojimo galimybių. Kas? Tai yra oras. Oras ir dar kartą oras. Tai sakykime, kas eina orą? Vėjas, krituliai, šviesu, tamsu, debesuotumas, rūkas, faktorių yra daug. Plius elektroninės kovos priemonės, su kuriom teks susidurti. Neskaitant tai, kad jeigu dabar dirba puikiai, jau po rebais galima dirbti, dirbama, tai yra kinetinės naikymo priemonės, kur bus pajungti radarai, kulkosvaidžiai įjungti į vieną sistemą ir tie bus puikiai numušami droniukai. Tai, kas dabar dirba šitam kare, kitam kare tas jau nedirbs. Prieš jį bus priemonės paruoštos kovai. Negalvokim, kad rusai yra durniai. Nenužeminkim jų mąstymą. Jie padarys, jie padaro. Šiai dienai, kai matom, Pakrovsko kryptyje jie juda į priekį. Ir stipriai juda į priekį. Dronų nueina ten daug, bet kažkodėl tai rezultato aš nematau stabdymą. Bet tik girdžiu, kad ne dronų jau dabar duokit, o artilerijos. Pasigirsta, kad nepakankamai gauna artilerijos ir taip toliau šaudmenų, būtent Pakrovsko kryptis. Tai va, trumpa tokia įžangėlė, kaip sakant, pasiguodžiau galbūt į kamerą, pasvarstymus daviau, jums pamąstymams galit kritikuoti, galit nekritikuoti, su mano nuomonė sutikti nebūtinai. Aš nesu ekspertas, aš tik tai vyr leitenantas, atsargos vyr leitenantas ir turiu daug patirties iš Ukrainos. Tai turiu. Ir aš to didžiuojasi. Didžiuojasi, kad aš nelakstau su automatu. Aš nestoviu automatininko pozicijoje. Aš stoviu už nugarėje. Tai yra štabe su štabu. Ir aš iš ten matau, kas yra blogai ir kas yra gerai. Va tai reikia imti patirtį. Kas yra blogai ir tą pataisyti ir pasinaudoti pas save. Kad nedarytų pačių klaidų. Kas dirba šiandien, viskas tvarkojame, žinom, kad dirba. Bet reikia mokytis iš to, kas nedirba. Ir kas yra blogai, kad tikrai galėtume nugalėti tą būsimą priešą, kuris bus. Tai va, dar kartą dėkui, kad stebėt kanalą, dėkui, kad remiat like, rašot komentarus, šėrinat, matau, kad šėrinat, ne per daugiausiai, bet platinat, nes gale savaitės ateina ataskaita, kiek kartų buvo paplatintas, pašėrintas. Taip pat dėkui, kas remiat per Contribee, tai jūsų dėka palengvino man investuotojo paieškoje, mes galėjom sukurti tam tikrus dalykus, dabar radom kaip ir investuotoją, kur dar derybos ne iki galo įvykusios, bet rankom suspauso, tai sakykime, liko techniniai dalykai, bet mes galėjom sukurti savo droniuką, kur droniuką, sakau, skraidinančią amuniciją, Telegram kanalį idėjas, aš buvau, iki šioj savaitėje laukia rimtas pristatymas, kol kas apie jį patylėsiu, nes tik tai yra pirminė informacija, kur teks sudalyvauti, bet dirbam tą linkmę lygiai taip pat. Bet mes pristatėm visą koncepciją. Nuo A iki Z, taip kaip turi būti uždėta, kur turi būti, kur kokio reikiuotai, kam skirta, kaip atrodo, ir taip, su taktika viskas buvo paruošta. Nei vienas kariškis nepasakė ne. Nei vienas. Tai va, tuo aš ir sakau, kad FPV, ką mes čia sakom, turi būti paruošta koncepcija. Kaip ruošyti koncepciją, tada mes galėsim ir kalbėti. O dabar tai yra dronai, žaislai, gali būti su kinietiškom, gali būti be kinietiškų detalių, bet tai yra kol kas žaislai. Tai va, dabar norėčiau eiti prie praeitos savaitės įvykių, tai yra prie šios savaitės tikliau įvykių. Kas įvyko Ukrainoje, tai gal daug trumpai labai apžvelgsiu pačius pagrindinius įvykius, aišku, tai, kad padėtis priekiniai
padės priekyje, tai yra fronto linijoje Donecko ir Luhansko kryptise, kaip sakoma, kokias atakas surengė ir kiek jų surengė, tai pradėsiu nuo to, Kuracho kryptimi priešas surengė 88, Pakrovsko kryptimi 374, Kramatorsko kryptimi 61, tai čia yra Donecko kryptis, kai matom, visur kilo procentai, vidurkis yra apie 30% išaugo atakų, reiškia, priešo puolimas intensyvėja, tiksliau skaičius intensyvėja, buvo tai, kad iki 50 atakų per parą į vieną vienoje kryptyje. Tai įsivaizduokim, kad kas pusę valandos vis puolimas. Siversko kryptis 43, Limano kryptis 108, Remeno kryptis, tai jau čia yra Zaporižės, Toretsko 202, Toretsko kryptis 130, tai vat irgi išaugo 23%, sako, vidurkis yra apie 30% augimas. Zaporižės, Orechovo kryptis surengė tik tai 3 puolimus, Charkovo, Kupensko kryptis 106, Slobožansko kryptis 44, per Hersono kryptimi 14. Tai kaip sakykime, tikrai Donecko kryptyje išlieka labai įtempta situacija, kai matom, priešas pasistumėjo 17 vietovė, 8 Pakrovsko, 6 Toretsko kryptimi, 1 Kramatorsko, 1 Luhansko ir Zaporižės kryptimi 1 ir Kupensko kryptimi 1 ir užėmė Mikolaivkos, Mežėjevojas, Skučinės, Žurafkos, Kamišėvos, Zavetnės ir Novo Želanijos kaimos Donecko srityje. Pakrovsko kryptimi, nu tai kaip ir matom, kad ten yra judesys. Ukrainos pajėgos dalyvavo sunkiose kovose dėl Niujorko gyvenvietės Toretsko kryptimi, Donecko srityje, Kursko srityje. Ukrainos pajėgos išvadavo Borkio, Olegovsų, Apanasovkos, dar 4 kaimus per taskinį laikotarpį. Rusijos apšaudimo metu žuvo 29 civiliai gyventojai, skaitant vieną vaiką ir buvo sužeista mažiausiai 141 žmogus, skaitant 14 vaikų. Donecko, Hersono, Charkovo ir Sumos rytise žuvo 96,5% visų civilių ir buvo sužeista 92,1% visų sužeistųjų. Ką tai matome? Matome tai, kad priešas labai bando įtakoti apšaudimus civilinėje aplinkoje, būtent pafrontės zonoje. Tai labiausiai tai ir nukenčia civiliai asmenys, nes jau ten yra pripratę prie situacijos ir nereaguoja jokius perspėjimus. Tikrai ir patys nereaguojam, kada važiuojam. Atsakau tiesiai. Girdi signalą, sireną, tai ar jeigu mašina esi pagreitinį gazą, o jeigu esi kažkur tai štabe, tai štabas yra jau po žeme, tai vėl nereikia reaguoti, o poilsio vietoje, nu, kaip sakoma, kaip pasiseks. Rūpiučio 20 dieną Rusijos pajėgos surengė raketų ataką prieš vaikų kavinę Malokaterinovkos kaime Zaporižės srityje, per kurią žuvo vienas vaikas ir 6 buvo sužeisti. Dviejų būklė sunki. Per naktinius išpuolius Rusijos pajėgos Ukrainos teritorijoje paleido 141 atakos bepilotį lėktuvą Šahet, 6 balistinės raketas Iskander, 6 balistinės Iskander KN-203, tai čia yra Šiaurės Korėjos, 5 valdomas aviacinės raketas KH-59, 2 sparnuotas raketas Iskander. Kai matom, jau rusai pradeda naudoti ir stipriai naudoti Šiaurės Korėjos raketas, tai rodo viena, kad Rusijai trūksta pajėgumų ir jinai jau pajėgumais ryšasi iš svetimos ginkluotės. Ukrainos pajėgom pavyko numušti 113 smogiamųjų orlaivių Šahet, vieną sparnuotą raketą Iskander, 2 balistinės raketas Iskander, 2 valdomas raketas KH-59. Rugpjūčio 16 dieną GUR bepiločiai lėktuvai atakavo savas Leikos aerodromą Nižnij Novgorod srity, per ataką buvo sunaikintas MiG-31 ir 2 orlaiviai IL-76. Taip pat buvo apgadintas dar maždaug, taip pat buvo apgadinti maždaug 5 orlaiviai. Rugpjūčio 18 dieną buvo smogta Kaukazo naftos perdimo įmonėje, kuri dar po šiai dienai dega ir ugnis lygtai persimetė jau į miesto pusę. Taip pat, kuriame buvo saugoma nafto ir naftos produktai. Gaisro nepavyko užgesinti daugiau kaip 3 dienas. Tai čia buvo ruošiama
ketvirtadienį, tai vats aš sakau 8 dienas, o gaisro plotas tada siekia 10 tūkstančių kvadratinių metrų. Rugpjūčio 21 dieną Ukrainos bipiločiai lėktuvai atakavo keletą taikinių Rusijos, įskaitant radioelektroninės žvalgybos centrą, oro uostą netoli Maskvos ir aviacijos bazę Rostovo srityje. Rugpjūčio 22 dieną Ukrainos pajėgos, įskaitant bepiločiais orlaivis, atakavo degalų sandėlius ir nukreiptas valdomas aviacinės bombas. Marinivkos aerodrome Volgogrado srityje. Ta pačia diena atakavo geležinkelio keltą su degalų talpyklomis Kaukazo uoste. Tai čia yra per Kaukazo uostas, vadinamas prie Kerčės. Keltas su 30 degalų cisternų nuskendo. Tai va, kai matom, ukrainiečiai puikiai dirba tą vadinamą nuotolinį karą, laimė strateginį, kai matom, rusams tai nesiseka padaryti, ukrainiečių oro gynybos sistema ženkliai geriau dirba, kai matom, jau yra sistema išvystyta, šahedai vienas kitas tik praskrenda, o pas rusus pasiekia, tai reiškia, yra taktika naudojama, specialioji taktika apkraunama oro gynybos sistemos tiek, kad iš spiečiaus dronų kažkuris vis tiek pasiekia rezultatą, tai yra idealu. Ir prieš tai negalima diskutuoti, kad tai yra blogai, dar kažkas. Mes kalbam tai, kad šiai dienai būtent per strateginę lygmenį Ukraina laimė. Ir ką matom, matom yra degalų trūkumai, technikos trūkumai, pas rusus rodo ir fronto linijų technikos trūkumus, matom į Charkovo kryptį važiuoja MTLB, tai yra, net nežinau, kaip tą mašiną išvesti, logistinė mašina, logistinis šarvuotis, ant kurio deda grado sistemas, deda visokius pabūklus, bet tai yra neefektyvu, nes netam yra skirtas daiktas. Tai ką matom, kad Rusija netgi 64 tankų nesugeba atstatyti, nes gamykla yra vis dėlto Charkove, kaip be būtų gaila, kai sakoma iš rusų pusės, nes ta gamykla yra pas ukrainiečius ir matom, kad ukrainiečiai puikiai įvaldė 64 tankų atnaujinimą ir jie mūšiuose dalyvauja. Tai šitoj vietoj neturiu ką daugiau aš jums pasakyti, o dabar aš einu link fronto linijos, kaip tik atsidariau sumų kryptį, tai yra kursko kryptį. Kai mato mėlyną zoną tai yra pilnumoj kontroliuojama ir jinai yra 823 kvadratinį kilometrų. Pilkoji zona 416 kvadratinių kilometrų. Tai reiškia, mėlynoji zona yra visiškai pilnumoj kontroliuojama ir priešo karių nėra. Pilkoji zona tai yra susirėmimų zona, kur vyksta mūšiai. Skaitoma, kad tai iniciatyva tose vietose turi ukrainiečių pajėgos ir priskiriama teritorija išvadotam teritorijam, tai yra 1300 kvadratinių kilometrų bandoma deklaruoti. Aišku, čia gal skiriasi žemėlapis šiek tiek nuo to, kaip skaičiuoja jie, kadangi vis dėlto negali pateikti tikslios informacijos, bet plius minus tai atitinka. Aišku, pagrindiniai mūšiai vyksta, sakysiu, šitose kryptyse, tai yra čianai bandoma plėsti palei link Briansko, aišku, Sužoj. Šitą vietą toliau vyksta čia mūšiai ir Korenevo, bei mūšiai vyksta link Gluškovo. Čia prieš porą dienų užėmė plazarmą, šiek tiek praplėtė. Tai link Gluškovo yra tikslas ukrainiečių išeiti link Gluškovo ir išvalyti šitą teritoriją. Prieš tai jie sunaikino tiltus. Tai yra plius minus vienas Gluškovo tiltas, kiek atsimenu, kažkur vienas čia, jeigu neklystu, galiu klysti, bet kad suprastumėt, kad buvo trys tiltai. Reiškia, pirmi du yra visiškai sunaikinti, trečias yra dalinai pažeistas. Jo gali judėti transporto priemas, lengvosios be problemų, o sunkiosios reikia žiūrėti, kiek ten svorio leis, nes, kaip suprantu, tiltas buvo iš dviejų plokščių, tai viena plokščia nuleista, o kita liko stovėti. Tai tiesiog per tą plokštę dar juda judėjimas, tai reiškia, tiltas apgadintas. Kai matėm video, čia puikiai dirba ukrainiečių ir sopas, ir aviacija kombinuotam variante. Iš pradžių sopas bandė perkelas naikinti dronais, paskui buvo pajungta aviacija, ar greičiausiai aviacija, arba Haimersai, kurie atakams raketomis su Volframo šapnelių skeveldomis užtaisytomis užtaisiais naikino tas perkelas. Gražus vaizdai matėt visi ir tai yra rezultatas. Reiškia, priešui nėra galimybės čia persikelti, daryti perkelų, beliks tik tai greičiausiai plaukti vasarą, geras oras, ten plotės yra apie 100 metrų, tai nemanau, kad didelė problema bus perplaukti vyrukam, vis tiek jie treniruosi, Achmatas parodė, kaip reikia bėgti. Tai va šitoj vietoj dabar laukia didelis iššūkis, aišku, ukrainiečiai deklaruoja, kad šitoj teritorijai yra per
3000 karių, jų tikslas yra persikelti į tą pusę ir atsitraukti. Pažiūrėsim, kuo visą tai baigsis, aišku, greičiausiai bus palikta technika ir persikels lengvuoju būdu, technikai bus sunkiau persikelti arba bus kelimosi metu sunaikinta, sugadinta, o gyvoji jėga, tai plaus, tai nežinau čia kaip sugebės, bet tikrai nemanau, kad 3000 karių pasiduos ir tai vat lengvai ištirps šitam reikale. Jie greičiausiai mažom grupelėm tiesiog atsitrauks, jau turi praktikos Chersono srityje, kur buvo atsitraukimas planuotas, gražus, tai jau, manau, Rusijos pajėgos išmoko. Tai va, ukrainiečių tikslas yra judėti, kaip ir matot, Gluškovo kryptie, čia atkovoti apie 700 kvadratinių kilometrų, tai yra galima vadinti Tiotkino kryptimi. Aišku, kas jiems yra nedėkinga, kad jie yra apšaudomi iš trijų pusių, tai viena iš, galima sakyti taip, kad eina viena kryptis iš čia, antra kryptis iš čia apšaudo, trečia iš čia, plus inžinerinė gamtinė kliūtis upė. Tai čia yra idealesnės sąlygos nėra. Tai yra, manau, kad dabartinė pirminė užduotis yra čia įsitvirtinti ukrainiečiams, o toliau reikia žiūrėti žemėlapį, kur gali judėti, bet čia yra tik perspektyvinės kryptis. Tai viena iš tų krypčių, kai aš manau, kad toliau nežengs kaip Gluškov, Rilsk, Ligov, Kurskas kelio šito, tikrai nežengs toliau. Labai abejočiau, kad gilin lysti, prasmės giliau lysti nėra, o iki čia išplėsti zonas ir toliau turbūt judėti Briansko kryptimi būtų aktualiau. Čia yra mano pamąstymas, aš negaliu atsakyti, aš nežinau su vado sumanimo, sakykime, bet galima spėti, jeigu tai yra tikslas išplėsti plazarmą, tai būtų idealus variantas, galima sakyti, vat, kautis, išplėsti karo veiksmų zoną ukrainiečiams būtent, kaip ir minėjau, neinant į Kurską, einant iki čia, nu ir galima toliau judėti pafrontę arba eiti toliau Belgorodo kryptimi. Belgorodas lieka ukrainiečių apsuptas ir čia daryti savo darbus. Lygiai taip pat ir su Kursku. Paėmus Kurską, paėmus Belgorodą, dar Brianską, tai manau, kad Putino, galima sakyti, autoritetas labai stipriai sukristo. Nors jis dabar nėra idealiai aukštas ir manau, kad ten vyksta vidiniai reikalai, todėl jis išvyko į Kazakstaną, jeigu neklystu, komandiruoti ten, pagerbti žuvusių per Beslano operaciją, bet vėlgi, operacija. Pražudė patys jie, tai yra rusų štukas šturmavo, pas jos nusispjauti viską. Tai va, tokia situacija yra Kursko srityje, į kai tai, ką tai įsivystys, žiūrėsim, kiekviena diena vis kitokia, aišku, dabar jau rašistai yra sustabdę tą puolimą, tai kaip ir sakiau, matosi, kad ribotų galimybių operacija, nes jeigu būtų neribotų, būtų, kol jų nesustabdė, būtų dar didesni smūgėjai priekį žvalgybinės grupės ir pakankami pajėgumai būtų vis tie čia puolimą, bet kadangi neužtenka pajėgumų, jie padarė riboto puolimo operaciją, tai išėjo į tam tikrą užduoties rajoną ir čia sustojo. Taip, jeigu mes dabar žiūrėsim Charkovo kryptį. Čia situacija yra be pakitimo. Priešas tik tai bando iniciatyvą permesti, vis dėlto nori, nenori. Atsiprašau, Lipsk kryptimi. Bet kol kas čia neturi jokio privalumo, jokios pranašumo, kadangi teko dalį karių atitraukti į Kursko kryptį ir čia puolimai kaip ir sustoja. Toliau išlieka intensyvi kova Vugledarė, tai yra šitoje vietoje, kur yra gamykla. Čia ukrainiečiai atakuoja aviacinėmis bombomis ir tai bando iššūkyti rašistus. Toliau situacija čia yra be pakitimų, kai aš suprantu, vyksta reorganizacija dalinių ir ukrainiečių tikslas vis dėlto ruošiamas, kaip ir matosi, deklaruojamas kontrpuolimas, aišku, išstumti rašistus link Šebekino, tai būtų turbūt taip. Viena iš užduočių, bet kol kas
iniciatyvos ir čia ukrainiečiai neturi, bet gali pritraukti labai greitai, kai matėm, kad jie moka daliniais manevruoti, paruošti tyliai dabar jau operaciją ir smogti. Žiūrėsim, kas iš to išeis. Geros naujienos yra iš Kursko, atsiprašau, iš Sinkivkos arba Kupiansko krypties. Novodenės kryptyje ukrainiečiai padarė kontrpuolimą, tai yra Azovo, trečia Azovo brigada, galima sakyti trečia brigada, nes Azovas yra 12 nacionalinės gvardijos brigada, čia yra tik tai Azovo pensininkai išsirinkę, bet skaitoma irgi Azovo. Ir va šitoje vietoje jie išmušė batalioną, tokiu būdu sugadydami priešui visą puolimo planą link Borovojos ir Sinkivkos arba Senkovės. Nes kai matom, šitoje kryptyje buvo tikslas išeiti ir čia bando vis dėlto, kaip be paimsim, po biškį judėti į Borovają kryptį ir užimti šitas dvi perkelas. Jų tikslas yra būtent šitos dvi perkelas, taip ukrainiečiams sutrukdyti logistiką būtent šitoj upės pusėje. Bet kol kas matysim, čia turi šiai dienai iniciatyvą parodė ukrainiečiai, į ką tai išsivystys, dar žiūrėsim. Toliau mes judam žemyn. Jeigu kalba eina Ternyje, Vimpelskė, Torskė, čia ukrainiečiai kažką ruošia ir matos, kad vyksta kontratakos, tai yra taktinio lygmens. Čia yra nacionalinės gvardijos rajonas veikimo ir šią momentui situacija yra be pakitimo. Kaip ir Vimki arba Razdolivka kryptyje, situacija yra be pakitimo. Kai matom, tiek Vimki, tiek Razdolivkos kryptis yra Siverskas. Į čia ateit ir jį užimti. Aišku, tada jau iš šitos pusės uždaryt tą tokį pleištą panaikint. Turbūt dabar arčiausias taškas, kuris yra vienas iš karštesnių, bet jis nėra toks jau labai karštas, sakyčiau, karščiausias yra Pakrovsko kryptė, kur priešas turi strateginį, išeina į strateginį gylį ir ten yra tragedija. Čia kol kas priešas laikosi prie vandens užtvaros, kaip sakyt, vandens, dirbtinio vandens upės kanalo Siverskiai Danets. Ir kol kas nesiseka jam užimti šią Sifjarą, bet aišku, tokiais tempais, tokiais pajėgumais jisai bet kokiu atveju užimsta šią Sifjarą, nes kabai savo daro, nori, nenori, nieko ten nelieka, viskas šluojama nuo žemės paviršiaus. Tai yra laiko klausimas. Mėnuo, du, savaitė, pusę metų. Tokiais tempais tikrai ir tokiom aukom, kokias jie deda, ukrainiečiai negalės atsilaikyti. Kaip be būtų gaila, bet kol kas situacija yra nėra tokia bloga ir tragiška, čia puikiai įtvirtina gynybą ir jie laikosi. Toliau judam link Toresko krypties, priešas čia veržiasi šitoje vietoje nuo Družba Pivničnė ir link Toresko, mūšiai vyksta miesto prieigose. Taip pat bando iš Zalyznė krypties tai judėti ir nuo Pivdienė bando judėti link Nelipivka, bet kol kas šitoj kryptie proveržio nėra, daugiau proveržis yra būtent New Yorko kryptie. New York'e įvyko didelis nesusipratimas, rašystai atėjo apie per flangus, kai matom, flangai yra siauri, ten yra po vieną gatvelę greičiausiai užimtas, paskutinės gatvelės, sakykime, ir vėl plazdarmas Nelipivkoje padarytas. Toksai gali čia viskas pasikeisti, aišku, jeigu čia pasistengs flanguose prakirsti, tai automatiškai bus apsupti išeinė Lipivka, o dabar galvasi, kad ukrainiečių pajėgos yra, kai matot, apsuptos, bet nemanau, kad tai yra tragedija, kol kas suprantu, situacija yra valdoma, nes panikos iš ten jokios nesigirdi, labiau, kad toj krypty turim vieną iš dalinių, kuriuo bendrauju, situacija įtempta, bet daug nekalba. Laukiam gerų žinių arba, kaip sako, geras žinios, tai nereiškia, kad atkovota teritorija, bet yra visi saugiai įsitraukę kariai, nepasidavė nelaisvę. Čia yra jau geros žinios. Galima pereiti nuo New Yorko prie
tikrai pačios karščiausios krypties, tai yra Pakrovsko krypties. Čia, kai matom situaciją, priešas plečiasi į flangus, užėmė kelią Donetskas arba Pesky Pakrovskas, perkirto šitojo vietoj, kaip matot. Čia perkirstas kelias ir iš čia, kaip matom, juda lygiai taip pat Karlivkos kryptimi į šitą tašką, šitą vietą, kad atkirsti vėlgi šitą kraštą ir šį čia. Čia yra, sakykim, savaitė, dvi ir šitos vietos nebus, bus išlyginta bent jau su keliu šituo, tai tikrai. Tai reiškia, logistika belieka tik tai nuo Kurachovos pusės judėti link nuo Kurachovo per Selidovą, link Selidovo čionai, kažkur tai čia judėti. Ta prasme, dar susidėtinga logistika, o dabar turi keistis logistika ir taip, kaip sakoma, apsunkins gynybą būtent Krasnohirovkos arba šitos vat, krypties, sakyčiau, vat šitos dalies gynybą. Šiam momentu, aišku, rusai rizikuoja, judėdami tokiu tempu į priekį, kai matom, priešas labai stipriai didėja, jeigu įsivaizduokit, nebus išplėsti flangai, kas dabar matosi, kol kas flangai eina būtent šituo keliu ir išeis į Pakrovską, va taip, kažkas tai panašaus. Sakykime, ką tai parodo? Sakyčiau, netgi ne čia, o labiau galima būtų kalbėti, kad jie išeis va taip va. Kažkas tai va taip. Ką tai rodo? Stiprus išlindimas į priekį, plėšto išėjimas su silpnais flangais, nes čia flangai yra nelabai stipriai tvirtinti. Labai rizikuoja būti perieštas šitas visas darinys ir būti apsuptas. Pasižiūrėsime, ką tai įsivystys, bet nebejoju, ką dabar padarė Sirskis ir jo komanda su Kursku, kad šitoj vietoj nebandys kirs, nes šiaip tai yra labai dėkinga vietovė, čia yra apie 20 km tarpas, jeigu aš neklystu, plotis 22. Tai, sakykime, divizijos lygmens operacija, čia galima būtų labai puikiai sužaisti. Aišku, viskas priklausys nuo jų, kaip jie žais tą žaidimą ir kaip tai padarys. Svarbiausia, neleisti išplėsti va šitoj vietoj flangų, įsiplėst ir galima bus atkirsti, nes realiai visa teritorija yra kontroliuojama artilerija, net nereikia sunkių raketų, tai yra artilerija ir tokiu būdu galima būtų išstumti ir apsupti. Pažiūrėsim. Čia manau, kad dar žaidimas nebaigtas ir čia ukrainiečiai tikrai turi dar didelės galimybės. Manau, kad taip kažką panašaus ir galvoja, nes per daug lengvai leidžia stumtis į priekį, nes Novohorodivkoje tikrai buvo geras pozicijos įrengtos, pas aš jas mačiau, nes ten mes apsistonėdom, kai reikdavo nakvoti. Tai tikrai buvo gerai įrengtas, bet kai matau, net laikė, aišku, vėlgi, yra daug bėdų ir pas ukrainiečius su personalu, daug personalo nenori kariauti, daug atsisakančių yra nepaslaptis, tai yra gyvenimas. Motyvacijos tikrai nėra daug, jeigu atsiūstas prie prievartės, manat patys, kad nenori ten kovot, bando išlikti gyvas ir taip toliau. Žinau, situacijų kaip yra, kad jie net nešaudo, pamatė priešą. Tai yra ne vienas jau ir oficialiai pasirodęs įrašas, kad nešaudo, neliskit prie mūsų, apeikit ir mes būsim ramos. Tai kai sėdėsim. Tai va, situacija yra tokia šitoje kryptyje. Aišku, Krasnohirovkoje, kai matom, čia bando judinti priešas, bet kol kas nesiseka jam perinėti kitą upelio pusę, o į priekį irgi silpnai, be kol kas be dėlių pakitimų. Marinkos kryptis išlieka stabili ir užšaldyta. Aišku, vodienąją kryptyje, ką matom, šiek tiek prarastų pozicijų, čia ilgą laiką laikėsi ukrainiečių pajėgos, labai puikiai laikėsi, bet šiai dienai mes turim praradimus, kai matom, nedidelis plotas, apie porą kvadratinių kilometrų, bet tai yra vis dėlto prarastos pozicijos. Toliau kalbam Velika Novasilivka kryptyje, čia kol kas situacija yra įtempta, daugiau taktinio pobūčio mūšiai, nieko didelio nevyksta, pakeitimų nėra. Aišku, turbūt didžiausia domina situacija Zaporižės srityje, tai yra Robotinos kryptyje, bet čia situacija irgi be pakeitimų. Rašistai, kai užėmė Robotiną, taip ir strigė yra. Čia reiškia, su ukrainiečiai šitam plasdarmui ir užėmė gerą gynybą ir puikiai įrengtą.
todėl neleidžia priešui išstumti iš tų pozicijų. Tai va, tokią situaciją turime, kaip sakoma, visai nebloga ir nėra, tasa, nei gera, nei bloga. Realiai dabar sprendžia laikas, o laikas yra tikrai ne rašistų naudai, tai yra labiau, sakyčiau, ukrainiečiams naudinga situacija. Ir šitoj vietoj ukrainiečiai turi labai labai gerą pliusą, tai kaip savo partnerus. Aišku, kai matom, būtent pagrindiniai sprogimai raketiniai arba droniniai buvo paleisti Volgogrado srityje, tai būtent tie sprogimai sunaikino sandėlius, jie kažkur tai čia, jeigu neklystų, kažkas tai apie šitą vietą, Marijankos kryptyje, kur buvo sandėliai, tai čia puikiai sunaikino, dega sandėliai, o ir atsiprašau, Voronežo srityje sandėliai, čia uostas buvo su lėktuvais sunaikintas. Tai matėm ne vieną įrašą, video, kaip buvo sunaikintos būtent aerodrome lėktuvai, angaruose, kurie buvo pastatyti angarai, aišku, ten atidirbo raketos greičiausiai, nes daug, daug šrapnelio, kaip matėm iš tų nuotraukų. Tai va, tokia situacija yra būtent šitoje kryptyje. Ir ką, dar kartą geras naujienas, tai yra iškeisti 115 nelaisvėje laikomų ukrainiečių į 115 rusų, tai yra šauktinių, tai yra gerai, reiškia, pagreitins kai kuriuos mainus, gal pavyks ir Azovstalio iškeisti vyrukus, kurie dar lygia Rusijos nelaisvėje. Kai matom, nepraėjo ir mėnuo, o jau kai mainai vyksta. Tai yra silpna Putino kariuomenės dalis šauktiniai, nes visuose karuose, kur buvo naudojami šauktiniai, sukildavo motinos. Pažiūrėsim, į ką tai įsivystys, sakau, šiandien ta situacija trumpalaikiai perspektyvoje kol kas yra nėra dėkinga, jinai Ukrainai, sakykime, bet žiūrint ilgai laikę perspektyvą, aš manau, kad Ukraina turi laimėt. Kaip tai atrodys laimėjimas, čia daug galima diskutuoti, vieni vienaip mato, kiti kitaip mato, vieni Ukrainos teikiasi išėti 1991 metų sienas. Aš linkiu tikrai sėkmės šitoje vietoje, jeigu tai padarys, bus kažkas nuostabaus. Ir aišku, turi griūt ta Rusija tokia, kokia dabar yra. Tada ir mums bus lengviau kvėpuoti ir gyventi. Tai ką, dar kartą dėkui jums, kad stebit kanalą, spaudžiat like, remiat per Contribee platformą, tikrai negelbėja įvairiais atvejais. Tai dar kartą dėkui, o šiaip kažkas klausė, kada važiuosiu, rugsėjo mėnesį planuoju, jau testam su savo dronais, tenai testuosim droniuką, o paskui spalio mėnesį pirmą partiją turėtume pristatyti į Ukrainą, būtent jau fronto linijai droniukai turės rodyti pirmus rezultatus. Gaila, video nebus, nes mes nustatė taip, kad jie neįrašinėtų, kad nebūtų bereikalingų video, kurie nereikalingi, sakykime. Tai va, dar kartą dėkui ir iki sekančio.